Nusprendėm pasiskolinti tokią idėją iš kito podcast'o, If I Were You, jie turi visą pilną ir atrodo visai smagu. Buvau matęs tokį klipą. Ten buvo bičas, galbūt tokia visai standartinė situacija, nu nestandartinė, bet yra buvo, tarkim, kai važiuoji kažkur. Eina kiškis žaidė. Tarkim, kai reikia greit užbėgti tualetą, ypač kai jeigu važiuoja kokį ilgą atstumą į Statoilo tualetą, visi užimti yra neįgaliųjų tualetas, tu greitai bėgi, padarai ir viskas. Taip. Esa tikriausiai buvo, ar ne? Ar taip. Ir buvo vienas bičas, jisai irgi tą patį padarė, įbėgo, ir jisai pradėjo filmuoti. Tie, kurie buvo normaliuose tūlikose, išbėgo, jisai darė kako. Aha. Ir pradėjo kažkas jo duris daryti, o jis buvo neįgaliųjų tualetą. Jisai su telefonu filmuojo, ten bičas ant ratukų laukė. Jisai laukia ant ratukų ir jisai visas raudonas ten matas žvengia, žinai, nežino, ką daryti. Ką tokioje situacijoje reikėtų daryti? Kaip reikėtų pasirinkti? Aš kuris esu dabar. Tu esi tas, kuris esi tūlikai uždarytas. Tas, kuris padarėjai blogą ėjimą pradžiai. Aha. Jo, dabar yra keli variantai. Arba tu dabar gali bandyti išeiti aiškiai rodinamas savo nebūtą traumą. Ir galvoju, kokia trauma tai galėtų būti, kas jau gali... Su savim kalbėti, kad nežinau, ką nors. Šluboj. Ne, gerai, nedarysiu nieko, kas galėtų įžeisti kokią nors grandį. Aš tai... Ne, aš išeičiau ir aš pasakyčiau, gal jaučiu, kad aš atsiprašau. Sakyčiau... Sakyčiau, aš atsiprašau, kiti toletai buvo užimti, o šitas buvo laisvas ir aš turiu traumą ir sorry. Ne, nežinau, aš atsiprašyčiau. Aš toks esu, kad aš šiaip, ką aš mėgstu daryti, aš mėgstu pripažinti savo klaidą. Kas, ko žmonės kiti man nepatinka labai, kai tu matai, kad žmogus mala kažką. Nu, seni, tu suklydai tiesiog. Davai pasakyk, atsiprašau ir viskas bus okei. Okay. Tu kaltas. Tai aš sakyčiau, aš kaltas. Sorry, kad pašikau jūsų tualetą. Aš irgi buvau galvojęs, galvojau, jeigu reikėtų apsukti šitą situaciją, kad save herojam padaryti. Aha. Nes kadangi tualetai... Apsukti šitą situaciją yra kur kas lengviau negu apsukta žmogų, kuris laukia prie durų. Nes tu gali prasliūkinti į kitą tualetą per apačią, nes jie nėra pilnai uždaryti, ar ne? Išeini per ten, o tu negali eiti, čia uždaryta, duok, aš tau padėsiu. Tada padaryt tą patį manevrą, ją matant į neįgalųjų tūliką, per apačią tarkinėjom duris ir tipo... What up, bitches? Okay. Ar jisai paklausė to, kurio duris buvo užrakintos? Ir tu toks, žinai, jo, toks tipo, čia tau užrakintos duris, čia tikrai ne aš. Bet tai reikėtų... Visas užrakintos duris yra tik tavo galvoje. Tipo, stokis į reiką. Gerai, dabar kelkis ir sėsk.